Naujo connection pridėjimas. Spaudžiame pliusą, nueiname į connectors, pasirenkame add connector, browse connectors, parašome Apify, spaudžiame pliusą, install. Patvirtiname, kad instaliuotų. Mūsų prašo įvesti API tokeną. Nueiname į savo naršyklę, atsidarome naršyklę, nueiname į Apify svetainę, spaudžiame login. Jeigu prašo prisijungiame naudojant Google, spaudžiame settings, pasirenkame API and integrations, nukopijuojame API, grįžtame į klodą ir klijuojame šitą numerį, paspaudžiame save. Paspaudžiame enable, dabar mūsų connection yra įgalintas. Paspaudžiame configure, čia matome, kad galime ištrinti, padaryti disable, jeigu nereikia naudotis, galime pakeisti API numerį, pridėti galimybę naudotis kitais įrankiais. Viskas. Grįžtame į pagrindinį puslapį, paspaudžiame pliusiuką, connectors ir matome, kad Apify yra išjungtas, paspaudžiu įjungti, dabar jis yra įgalintas.